Sveiki, taigi kaip ir žadėjau, kai jau bus 2000 prenumeruotojų, bus konkursas. Taigi šį kartą bus ne 3 USB flešiukai, bet bus 5. 5 po 16 GB. Ir SSD disko 16 GB. Ir aišku, čia originalai, ne kažkokie tenais, ne kažkokie iš kokio AliExpresso. Va, bus, žodžiu, tai 1, 2, 3, 4, 5, bet kai bus 2000, dabar yra, man atrodo, 1,1812, tai va, liko visai nedaug, ir tada aš įdėsiu dar kartą video, kuriame ten jūs jau žinot, ką reikia daryti, tiesiog rašyti žodį noriu, bet tik nerašykit po šiuo video žodžio noriu, nes tai dar nėra konkursas, aš tiesiog pasakau, kokie bus, kokios bus tos dovanėlės, tai va, kaip ir minėjau, bus 5 šitie USB flešiukai. Taigi laukiam 2000 subscriberių ir iki visiems.